kiekvienas žmogus turi savo nuotrauką. Taip ir yra, ir kadangi kažkoks žmogus prašo tos nuotraukas, sakykime, mes norim kažkokios panašios, aš sakau, galbūt tai bus stilius, kurį jūs pasirinkot, ar ne, jeigu, pavyzdžiui, pasirinka mano ar ne nuotraukas, mano fotografija, mano paslaugas, tai aš sakau, jūs būsite mano stiliui, bet nuotrauka tai bus unikali, nes tai esat jūs esat unikalus. Tu gali ruošiasi vestuvėms, ar ne, bet ruošimas į vestuvėms paprastai iš karto visoms, nes kada tu eini, tu nežinai, ar ta diena lis, ar ta diena saulė švies, ar kur tu atsidursi galų gale, ar ne, ir tu paskui, kai atsiduri toj vietoj, ta visa sukaupta patirtis, ta visa sukaupta praktika tiesiog jinai nupiešia tą vaizdą. Nupiešia vaizdą tam žmogui, tam momente, tą nuotrauką. Ir tiesiog, kada nupiešia tą vaizdą, tai reikia ją gyvendinti ir huolia. Mano vienas iš darbų, iš tikslų yra atskleisti absoliučiai visą grožį. Tiek iš nuotraukos, tiek iš jūros, nes man yra abu lygiai taip pat gražus. Reportažo pas mane yra 50% mažiausiai ir dažnai, labai dažnai, aišku, tai yra neišvengiama, aš statau, sakykime, taip statau. Aš labai nemėgstu žodžio pozavimas, aš mėgstu sakyti atskleidimas jūsų gražiausių savybių. Aš reportažuoju, aš statau, aš gaudau, aš žaidžiu ir aš negalėčiau pasakyti, koks aš fotografas, aš esu visoks. Aš turiu būti patenkintas ir aš sakau, aš nevažiuosiu namo, kol nebūsiu patenkintas. Nepaisant to, kad sutartysiai yra į kažkiek ar nefotografuoju, bet aš geriau pabūsiu dar pusvalandį valandą, bet aš nesiminsiu to, aš matysiu rezultatą, ar ne? Jeigu aš būsiu patenkintas, patikėkit manim, būsite patenkinti ir jūs. Tai yra tai, ką aš darau. Kaip sukurti emociją, ne? Kaip sudaryti kažką, galbūt išspausti ašarą ar ne iš kažko. Tai aš įėjau kambarį ir sakau, tėvelis vienam kambarį, tėvelis iš tiesų buvo vienam kambarį, o nuotaka užduosiu, truputėlį palauk. Ir aš pasakiau, dabar kaip įeis jūsų dukra, jūs ją apkabinkite paskutinį kartą. Apkabinkite paskutinį kartą kaip netekėjusią nuotaką, kaip netekėjusią moterį. Paskutinį kartą kaip tik savo dukra, nes nuo šio momento tai nebus tik jūsų dukra, tai bus ir kito vyro moteris. Nuo šio momento, paskutinį kartą, jūs apkabinsite kaip tik tai savo mergaitę. Lygiai taip pat nueini pas nuotaką ir pasakai, nueik ir paskutinį kartą apkabink kaip tik tai tėčio mergaitę. Paskutinį kartą ir paskui leidi. Ir kas vyksta, man kaupiasi ašaros. Tiesiog kas vyksta, įvyksta sprogimas, ar ne? Ir tu esi toj vietoj, tuo metu ir tiesiog kartais ir sukari, kartais tiesiog padedi emocijas išreikšti, nes taip yra iš tiesų. Tai kartais per tą skubėjimą žmonės truputėlį nesusimasto, ką jie palieka už to ir kur jie žengia. Tai va, tiesiog tą reikia padėti suprasti ir padaryti.